Vieną vidurvasario šeštadienio rytą Šiaulių miestą užplūdo daugybė jaunimo iš įvairiausių Lietuvos kampelių. Liepos 24 ir 25 dienomis Šiauliuose įvyko jau tradicinėmis tapusios Lietuvos jaunimo dienos. Šeštadienio rytą, Liepos 24-ąją, daugiau nei 4000 jaunų žmonių iš visų Lietuvos miestų ir miestelių susirinko Šiaulių centrinio parko estradoje. Kaip galingas šio šventės akordas, atidarime suskambėjo šių jaunimo dienų pavadintų Negaliu tylėti himnas. Jaunimo dienų Negaliu tylėti himną kartu su Vilniaus Bernardinų bažnyčios jaunimo choro grupe atliko dainininkė Rosita Čivilytė ir visi susirinkusieji. Aš manau, kad per bendravimą ir bendruomeninę maldą pajusime daugiau vienybės. Daugiau vienybės. Taip pat manau, kad šitie įvykiai, kas yra, yra beveik 5000 žmonių, yra tokie dalykai kaip Dievo veikimas, pavyzdžiui, 88 metai Denveryje, virš milijono žmonių, 2000 Romoje, 2 milijonai žmonių, tai rodo Dievo dvasios veikimą šiandien. Tai rodo, kad Dievo žodis gyvas ir mūsų tarpė ir pats Dievas. O gal tu čia, nes tu negali tylėti? Visi negalintys tylėti, sako. He-ho! Ir dar karsiau. He-he-ho! Šaunuoliu! Lietuvos jaunimą sveikino šio šventės šeimininkas Šiaulių vyskupas Eugenijus Bartulis. Jubilėjiniais metais Romoje, Torbergatos laukuose, tada truputėlį buvo daugiau jaunimo negu jūsų šiandien. 2 milijonai jaunų žmonių. Tada popiežius sakė, jaunime, jeigu jūs būsite tuo, kuo turite būti, jūs pakeisite pasaulio veidą. Aš norėčiau pasakyti jums, jeigu jūs būsite Lietuvos jaunime tuo, kuo turite būti, jūs pakeisite Lietuvos veidą. Sėkmės jums, Dievo palaimos. Ačiū. Šias jau trečią kartą Lietuvoje vykstančias jaunimo dienas organizavo jaunimo pastoracijos taryba prie Lietuvos vyskupų konferencijos ir Šiaulių vyskupijos jaunimo centras. Renginio meninėje dalyje jaunimas bandė kūrybiškai atskleisti renginio temą Negaliu tylėti. Stabu, prašiausia daug žmonių yra jaunų, taip sakant, galima pajusti kažką bendro, bendrai, kaip sakant, susikabinę rankom pagėdami viską. Tai yra bendrystė, meilė, kaip sakant, įkvėpia vilties naujiems darbams. Jautiesi drąsiau, paprasčiausia, nes matai panašia mintim plasuojantys jaunų žmonės.
Negaliu tylėti, negaliu tylėti. Gyvenu. Negaliu tylėti, negaliu tylėti. Dabar netyliai visi. Negaliu tylėti, negaliu tylėti. Ir visi. Negaliu tylėti, negaliu tylėti. Hei, negaliu tylėti, negaliu tylėti. Nes myliu ir tikiu, nes viltyje aš gyvenu. Po iškilmingo jaunimo dienų atidarymo pietumis čia pat esančiame Šiaulių miesto parke jaunimą vaišino Lietuvos kariuomenė. Pietų jaunimas rinkosi į įvairias darbo grupeles, kuriuose vyko pokalbiai ir renginiai įvairiomis temomis. Iš viso buvo net apie 30 teminių grupelių, kurios vyko įvairiose Šiaulių miesto vietose. Jaunimo festivalis arba teminiai tie užsiėmimai, jie iš tikrųjų yra visai normali ir jau žinoma, nesakykim, įtvirtinta darbo su jaunimu forma, ar tai būtų religiniai renginiai, ar tai būtų tiesiog laisvos pasaulėžiūros renginiai jauniems žmonėms, nes viena vertus jauniems žmonėms yra svarbu duoti arba padėti jiems susitelkti ir susirinkti į didesnį būrį, kas jiems patinka, tai pakelia nuotaiką, tai padrasina juos vienas prieš kitą, bet tačiau tuo pačiu metu jaunų žmonės nėra žiūrima kaip, arba neturėtų būti žiūrima kaip į masę. Masę, kurią galima valdyti, jeigu tu tiesiog suburi, turi gerą garsą, gerus kalbėtojus ir tu gali juos nuvesti vienu ar kitu keliu. Ir aš manau, čia bažnyčiai tas taip pat yra svarbu, kad jaunas žmogus, jis yra bendruomenė, jis yra kartu su kitais, tačiau yra asmuo, asmenybė. Ir jis turėtų gauti ir savo, o tai reiškia pamąstyti, pagalvoti truputį daugiau laiko. Ir tam yra organizuojamos tokios santykinai mažesnės grupės, kuriuose jis galėtų pagilinti bendrą temą. Darbo grupelių jaunimas sugrįžo į renginio tęsinį, kuris prasidėjo šlovinimu ir pamaldomis. Lietuvos jaunimo atstovai iš Vokietijos, Kiolno miesto,
pakvietė 2005 metais atvykti į Kiolno mieste įvyksiančias pasaulio jaunimo dienas, kur susiburs apie 1 milijoną jaunimo iš visų pasaulio kontinentų. Darum freuen wir uns, mit euch morgen ein Stück dieses Weges ganz konkret zu gehen. Ir štai mes norėjom rytoj su jumis kartu nueiti bent dalį šito kelio jūsų pilgriminiai kelionį. Lauksime jūsų Kölne. Džiaugsime jūsų atvykimu. Wir warten auf euch in Köln. Vakare Šiaulių miesto parko estradoje vyko pagrindinis pirmosios jaunimo dienos renginys – susitaikinimo pamaldos. Pamaldų metu pamokslą apie šios dienos Dievo žodį jaunimui sakė pranciškonas brolis Astijus. Šiandien mus vadina krikščionimis, katalikais, bažnyčios nariais, bet nepamirškite tos pradžios, ką mūsų broliai ir seserys prieš 2000 metų išgyveno. Jie mylėjo Dievą, jie gyveno su Dievu ir šiandien tas viešpats, prie kurio jūs prieisite, jis laukia, kad jūs išlaisvintų, kad jūs skelbtumėte šitame laikmetyje, moderniajame laikmetyje pasaulyje, kad skelbtumėte laisvės dvasę, kad mes nebijome, nes mes esame Dievo vaikai, mes esame jo atpirkti, mes esame Dievo tauta ir mūsų jungia ne baimė, mūsų jungia meilė. Pažiūrėkite į tos žmonės, kurie dar netgimė iš šventosios dvasios. Pažiūrėkime į tos nevastipruolius, kurie galbūt ir čia šitame mieste ir prekiauja narkotikais ir ne vienam įspranda yra davę, vaikšto gal su beisbolo lasdom, gal su mercedesais važinėjasi, bailiai, nes jiems reikalingos lasdos, jiems reikalingos kažkokios priemonės, jie dar neįtikėjo gyvojo Dievo sūnaus, jūs esate ta ženklas ir šlovė Jėzui per jūs. Nes jūs esate laisvės žmonės, jūs įtikėjote ir jumise nebebus baimės. Palikite tos akmenys šiandien, sukraukite čia į centrą, kad iš tikrųjų ta širdis, kuri buvo atiduota, ta meilė už mus, kad ji iš tikrųjų surinktų ir sunaikintų visą tai, kas mūsų širdise glūdi negero, tai išlaisvino jūs Dievas. Būkite palaiminti, jūs gausite rytoj po šventų mišių kryžių kalne viskupų, mūsų ganytojų ir visų kunigų, kurie dalyvaus mišiuose, siuntimą eiti ir skelbti evangeliją. Pumpurėliai, įsiminkite tą šūkį ir sakykit, negaliu tylėti, esu laisvas žmogus, negaliu tylėti, nes tu viešpatė vedi mane, tu padovanoji man laisvę ir aš nebijau, nes tu mano atpirkėjas, nes tu apreiškiai man mylinti tėvą. Amen. Šlovė mūsų tėvui, sūnui ir šventajai dvasiai dabar ir visados ir per amžius. Susitaikinimo ženklas ir simbolis pamaldose buvo nedideli akmenukai, išdalinti visiems renginio dalyviams. Akmuo simbolizavo kliūtis, kurio širdyje trukdo pilnai pasireikšti gyvenimui. Mąstyme apie tai buvo sakoma, galbūt tavo širdyje yra tarsi didžiulė užtvanka, kurią sudaro suneštų akmenų, nuodėmių sieną. Jei šiandien leisi ją išsilieti, jeigu leisi nematomai jėgai ją pralaužti, tavo širdyje gims noras gyventi kitaip. Todėl jaunimas, apmastydamas, nešė akmenukus ir dėjo juos ant balto kryžiaus, Dievo meilę simbolizuojančios širdies.
Tuo pat metu kunigai klausė išpažinčių ir laimino jaunus žmonės. Tikrai vat, vieningai jis eina susitaikyti su Dievu. Ir ypač ta širdis, kur kiekvienas atneša dalelę savęs, savo gal pykčio, viską padeda, atiduoda Dievui ir eina taikoje. Iš tikrųjų labai gražu. Man labai patiko himnas ir kad visi labai draugiškai ir, nežinau, žankų susikibė, ta prasme, nu, tikrai kaip šeima visi, aš nežinau. Tik iš širdies viską darė natūraliai ir niekas neskatino ir tikrai buvo nuosaka, man kažkas nepakartojo. Aš manau, kad tai labai pasisekė. Susirinko ir toks gražus būrys tų dalyvių, kurio tikėjomės ir skaičiumi, ir jų nusiteikimu, ir geranoriškumu. Tai jaunimas iš daugybės Lietuvos parapijų, iš visų vyskupijų, praktiškai visų dekanatų ir didelės dalies Lietuvos parapijų. Tikrai džiaugiamės tų tokių ypatingai geranoriškų jaunimu. Turėjome tokį iškilmingą atidarymą, tolimesnė programa buvo toks praturtinimas asmenybės, tokios atsakomybės skatinimas įvairiose mažesnėse grupėse, jų buvo 30 ir tokių 4 pagrindinių krypčių, tai ne tik religinė, bet kartu socialinė sritis, psichologinė ir tokia bendražmogiška pilietinė. Ir visa tai tikrai atrodo labai taip sklandžiai gražiai vyko, dabar turėjome susitaikinimo pamaldas, kurios taip pat parodė tokia tikrai didelę brandą to jaunimo, praktiškai visi susirinko į tas pamaldas ir na, jų dalyvavimas toks nuoširdus, suolus ir vedėjų toks gražus darbas, tai tikrai džiugina, kad manau pavyko ši diena ir dar laukia linksmoji dalis koncertas, kur yra pakviesta ir atvyko visai lietokių žinomų garsių atlikėjų. Nes pasakiau, ką dar nepaminėjau. Jeigu dabar visi kartu susikaupiam ir parodom Šiauliams, kokie mes galim būti triukšmingi, kai norim. Ei! Kai dar ganu metas į tausį vairuką, kai atrodo jau nieks nesupras ir nepagos, ir vieni tave širdis
sekmadienio rytą jaunimas turėjo progą tapti piligrimais, maldininkais, keliaujančiais į šventąsias vietas. Virš 4000 Lietuvos jaunuolių susirinkę prie Šiaulių miesto katedros naują gyvenimo dieną pradėjo bendra malda. Šiaulių vyskupas Eugenijus Bartulis palaimino jaunimo dienų kryžių, kurį jaunimas rengėsi nešti ir pastatyti kryžių kalne. Švęskime šį kryžių, vardant Dievo, Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Kad kiekvienas, kuris melsis garbindamas šį kryžių, patirtų dvasios ir kūno palaimą. To prašome per Kristų mūsų Viešpatį. Dabar malda. Viešpatie, kartu su tavimi išsiruošiau į kryžiaus kelią, negalėdamas tylėti, jausdamas beribę tavo meilę. Tau patikiu savo žaizdotus žmogiškuosius ryšius, kurie manyje atveria bendravimo prarajas. Tėve, suteik drąsos ir pasiryžimo nešti savo gyvenimo kryžių. Galime pradėti su giesme bendra pradžioje. Viešpaties palaima visada te lydi mus. Viešpaties palaima visada. Giesmės ir ugningos dvasios pakelti jaunieji piligrimai paskui jaunimo dienų kryžių leidosi į 12 km kelionę link kryžių kalno. Pergalės į pergalę.
Viešpats mūsų vedlys, viešpats mūsų uola, penkais veda mus, iš pergalės į pergalę. Viešpats mūsų vedlys, viešpats mūsų uola, penkais veda mus. Piligriminė jaunimo kelionė lydėjo šiuolaikinės kryžiaus kelio stotys, simbolizuojančios įvairius jaunimo ir visos visuomenės gyvenimo skaudulius, dėl kurių šioje kelionėje į dangų kilo nuoširdi malda ir giesmės. Sveika Marija, malonės pilnos Viešpatie tavimi, tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo sūnus Jėzus. Kristus valdo, Kristus laimė, Kristus viešpatauja. Po įspūdingos 3 valandų kelionės jaunimas pasiekė Kryžių kalną ir įsiliejo į Kryžių kalno atlaidų šventimą. Šių pradžioje jaunimą pasveikino Kauno arkivyskupas Sigitas Tamkevičius. Tai, kad daugybė žmonių vakarėjo iš pažinties. Daugybė. Nu, aš nebuvau matęs, kad taip būstų žmonės iš pažinties. Su tokiu džiaugsmu kažkaip šventė iš tikrųjų tą sakramentą. Man tai buvo vienas iš tokių pačių smagiausių dalykų per šitas dienas.